pasikeitimas ginamaisiais. Žukauskas liko prie Zigmantavičiaus. Daug apgaulingų judesio ir Zigmantavičius vienas prieš vieną. Sezoną renka po 17 taškų ir 17 naudingumo balų. Elsonas. Zigmantavičius lieka būtent prieš Džesiną Elstoną, izoliacijoje žaidžia vienas prieš vieną, bando klaidinti lėtesnį varžovą ir puikiai. Krepšininkai neturėdami trijų starto penketo krepšininkų, neturėdami tikro vidurio polėjo. Ir prasiveržimo sėkmingas Zigmantavičius. 8 sekundės lieka atakai, vėl vienas prieš vieną, nu ir vėl įveikia. Okay. Zigmantavičius prasiveržimas į kairę pusę ir... Kalinas. Gerai pastebėjo Zigmantavičių, šis ilgai. Toliau taip pat pasirodė ir Artūras Valeika aikštėje. Čia prasiveržimas ir du taškai krepšė vos. Bet Zigmantavičius prarado kamuolio kontrolę, reikia žaisti vienas prieš vieną iki galo ir taškai krepšė per kairę pusę. Kanigim. Zigmantavičius... Ostoje sam pavadėjau za tripą. Laukia prie trijų taškų zonos Džesina Elstono, dabar keičiasi gynyboje. Jūnik Lapka Zinoji Vento, Zigmantavičius vienas prieš vieną ir pataiko tri... Jo, Jokdomis Biškauskis šiandien fiksuos dvigubą dublį. Zigmantavičius trečias pataikytis taškus šiame kelinyje. Per pirmąją 10 minučių 14 surinko Cvirką. Nepabėkite. Po antro kėlinio Karolis Iškevičius planuoja pakalbinti ir Gimantą Minetą. Štai koks metimas! Viržimo Semansas labai gerai užtvėrė kelią. Zigmantavičius turėjo laiko ir sumušti kamuolį. 4 sekundės. Zigmantavičius turėjo laiko prisitaikyti. Ką nuveikti jau nebeturi. Zigmantavičius šauna iš toli. 3 taškai. Gynyboje Kreišmontas. Zigmantavičius viena ranka iki galo, atrodo Valeika sugeria. Dėlėje stepautas. Oi, nikaip nesulaukė. Konečno du puikiai. 10 sekundžių iki atakai skirto laiko pabaigos. Dar kartą Zigmantavičius, perdavimas, geras perdavimas ir taškai krepšyje. Nesiryšta atakuoti Zigmantavičius. Ir puikiai atliko perdavimo du. Kamuolį liko Kulėme. Koks perdavimas, fantastiška ataka. Viltis užsikabinti kovoje dėl pergalės. Tačiau jį išgaravo įdumas su sėkmingu Nevėžio žaidimu. Ketvirti laimi svečiai. Ir vėl spaudžia jie. Dabar geras Zigmantavičiaus perdavimas. Gali žaisti nugarą rungtyniauti į bet. Ta pati Edvina Šešku. Dželėtovičius metai iš toliau ir metimus yra... Martynas Arlauskas. Kaip per mačą pataiko 30% savo tolimų metimų. O Šaulys, žinoma, yra geras snaiperis. Zigmantavičius. Tik ant popas metai iš toli ir pataiko. Zigmantavičius. Jis būtų labai pavojingas tokiose situacijose, bet dažnai jis pieno žvaigždžių komandoje žaidžia ketvirtoje pozicijoje ir tikrai labai praplečia komandos.